pastangų, tai iš tikrųjų labai daug reikėjo dėti, jau šita paskutinis tas etapas buvo, tai jau labai iš tikrųjų pavargau, tikrai atidaviau jau per savo ribas, lipau, bet žinau, dėl ko tai darau, tai tikrai buvo nelengva, dabar tikrai noris šiek tiek palisėti, nežinau, ne tas palisėti, reikia ir palisėti ir dirbti to pačiu metu, tai bus matyti, tikrai treneris paprašiau, kad rytoj gaučiau laisvą dieną, nes reikia atsipūsti nuo visos tos įtampos ir raumenis tikrai jau visi užsikalė, jau man. Nu visi, kai eina tos dienos, eina ir kuo toliai tos dienos, to sunkiau, tai paskutinė diena jau buvo jau tikrai labai nelengva, bet reikėjo tas vietos, tai teko aš paskutinį jau mausis. Sakykime, tas etapas Berlyne, tas kom skirias nuo ankstesnių? Nu, jis skiriasi to, kad eina viskas tik su kinu, po truputį ir viskas dedasi ir dar laukia tie paskutiniai du etapai. Tai nežinau, reiksiu visas paskutinės jau sveikatos dalis sukaupti ir kažkaip padaryti. Bet šiaip tai tikrai kol kas džiaugiuosi, kad tie rezultatai tikrai yra neblogi kaip tokiam pasirašymo etapė. Tai tas nutikė labai gerai tolimesniem planam, tai kol kas tikrai džiaugiuosi. Sakykime, kaip šitose pasaulio taurėse etapuose į priekį varo tas noras varžytis ir sport, kaip visada sportininkams ir kiek tas prizas, kurį medžioji? Nu, vis tiek turi išsigėlęs tą tikslą, tą varžybą, o praktiškai tą tikslą pasiekti, tu turi tą visą maratoną praktiškai kiekvieną dieną, kiekvieną nuotolį ir varyti iki paskutinių. Tai tikrai žinau, kad bus sunku, bet iš pat pradžių dar negalvojau, kad taip bus sunku. Tai nes realiai mano tie nuotoliai yra ilgesni, galim sakyti. Aš esu vienintelis iš vyrų, kuris tiek daug plaukė, tai skaičiavom, kad palyginus su Vladimiru Morozovu, tai nežinau, aš jau žyjau jo tos 50 metrų, kokius gal 40 kartų daugiau esu nuplaukęs. Tai realiai man reikia kovoti ir labai daug plaukti. Tai kiti plaukikai tikrai ir supranta. Ir užuojau tą duodą, bet sako, nu Danai, žinai, dėl ko darai. Aš manau, kad mano kompleksas būtų visai neblogas ir manau, čia ateityje gal turėsim tokį kaip slaptą ginklą, tačiau man reikia labai stipriai patobulinti bras techniką, nes aš šiandien treniruoju ir yra labai tragiška. O jeigu aš patobulinčiau šiek tiek tą techniką, manau, būtų be problemų ir pasaulio ir medaliai palyginus su vaikais, nes praktiškai aš dabar plaukiu 3 sekundėm lėčiau trečią 50 metrų. Tai jeigu aš tas 3 sekundės tiesiog pridėčiau prie kitų normalių plaukikų, tai ir būtų ne 56 ir tai yra jau medalis. Šitie metai tai tikrai žiaurus, ta prasme, negau, kad tai bus, tai ir dar kiek laukia ir dar po tų dviejų etapų dar pasaulio taurės iš karto skrendame į aukštykalnes į Ispaniją, po to iš karto aukštykalnę Europos čempionato dar važiuoja vienas varžybas. Nu, ta prasme, šitie metai. Vien šiemet. Ir ta prasme, sausio vidurys, žinojom, prasėda vėl čempionų lygą idėjo, vėl du etapus. Tai nežinau, treja sakė, kad gausiu kokias 4 dienas atostogų per kalėdus, tai tik tiek viskas žiūrėjau. Tai nežinau, iki olimpiados temsi jau sukandęs dantis, kiek begalėsiu tiek, o po olimpiados jau tikrai išeis atostogų, jau taip jau normaliai palisėti, nebe po porą dienų.